Nu tai ką, sveikutėlį, inkilo žiūrovai, pabudame kelkimės, jau išsikroviau viską, iš ryto intensyviai čia ieškau krovinę, bet nieko gero nerandu, kažkaip atrodo viskas yra aplinkui, už kokių 300-400 km nuo manęs, bet ne ten, kur esu, kaip, nu, žiauru. Nieks neiškrent prie manęs netoli, bent jau ten 100 km spinduliu, tai va blogai. Ką darysi, tai būn taip kartais. Nu tikiuos pasikraut šiandien dar ką nors. Dar yra kažkokių tai šansų, bet matysim. Žodžiu, pasakysiu, reikalai yra prasti, kažkodėl tai nesugebėjau rasti krovinę. Ką padarysi, taip jau būna. Kaip ten Reelsas yra su Dwayne Johnson. Kaip penktadienį negauni krovinę. Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. Kaip nors ten, don't cry, don't cry. Nieko nepadarysi, ką padarysi. Čia kaip pats ant savęs, nesu krovinių magnats, kad čia daug turėčiau. Kažkodėl visi kroviniai ne ten, kur aš esu. Nesakau, kad nėra krovinių, bet visi kažkur, kažkai ten, kai ten koks ryklys, mailius ten pabėgęs nuo manęs, nežinau. Visi kroviniai kažkur ne ten. Nu, ką darysi? Arba labai lievai mok, tai irgi neapsimok vežti tokių. Va. Jeigu jis kažkur toliau nuo tavęs, tai turbūt gerai apmokams, kad apsimokėtų važiuoti. Tai gaunas irgi toks važiavimas dėl važiavimo irgi. Tik važiuoju, kurą sudeginį, nieko neuždirbi. Tai toks, kokia prasmė tada kažką, tada gali stovėti. Nenaudoti mašinas, vis tiek dėvis viską, ratai sukas. Va, tai kitą kartą geriau nevažiuoti, negu važiuoti nemokamai. Nebent tau labai reikia, kaip pavyzdžiui, namo važiuoti, tada kažkur. Tiek žinių. Einam polsiauti, nežinau, kažką reiks nuveikti. Turiu nusipirkęs bakų apsaugas, parodysiu nuo nupilimo. Gal įsidėsiu, jeigu netingėsiu. Dar kažką, gal posparnius nusileisiu. Posparnius galim nuleisti į apačią biškį. Dabar žiūrėjau, yra jie pas mane aukščiausiai padėti. Tai dėl to greičiausiai ir netelpa. Va, tai pažiūrėsim. Ten reikia stopus nusimti, ten dar kažką. Nu, gal pasikrapštysiu. Pažiūrėsim. Tai kol kas tiek einu pailsėti biškį. Taip kažkaip tokia va. Tas toksai laukims ir sėdi bidini ten kokiam kargė, dar kažką klaus, kur čia krovinių ieškau. Tai Cargo LT ieškau krovinių, turiu biržą. Dar yra biržos visokios Trans EU, kas nežinot. Yra dar Timokoms, atrodo. Timokoms čia labiau jau kas po Europą dirba. Va. Tai tiek žinių kol kas. Nu ką, brangieji, atėjo laiks pavalgyti kažką vėl. Kai sustoji, tai reiškia valgai, jeigu nevažiuoji. Jeigu važiuoji, tai nevalgai. Turiu koldūnų va, skanių. Viską. Patuningavau viryklę. Ant tiek šudinai padaryta. Šitą šut priknėdits buvo. Su rankom išlupau, nei gręžti knėdžių nereikėjo. Va. Net nenugręžtas išlupau iš rankų. Net jeigu ir būčiau palikęs, vis tiek būtų išdribęs. Biškį pakrapšiau, su rankom išlupau. Žodžiu, Herkulesas. Pasikepsiu koldūnų. Va. Pagalvojau su majonkiai, su kečupu. Tokį mišinuką sveiką pasidarysiu. Va, kaitinu alyvą dabar. Nu va, kep koldūnai. Kažkaip tai šį kartą labai šaudė baisiai. Ir reikės pavalgęs valyti viską, kol šviežia. Čia man plytkas prišaudė. Viską. Kartais dažniausiai neprišauda kažkaip, bet dabar kažkaip tai gavo ledą vandeniuką. Gavo tai biškį pašaudė. Va, tai kartais biškį pristaško. Bet svarbu nepalikti to pritaškytą, nuvalai iš karto, tai tada biškį plasmasė blizga gražiai.
Nu ką, brangiai, va tokia mano vakarienė šiandien. Pavalgyti reikia dietinių koldūnų keptų aliejui. Viską. Su majonke ir kečupu, kaip priklauso. Dar kai kuo trūkst, bet būkim atsakingi. Vis tiek darbę esam. Viską. Tai va. Pavalgysiu ir galim bus važiuoti tvarkos daryti. Nu ką, pasistiprinau. Viskas gerai. Šiaip biški kažkaip riebuoka buvau. Net man. Negaliu pasakyti, kad super skaniai pavalgiau. Taip. Namuose su air fryeriu skaniau gaunas. Negu taip ant keptuvės. Nu, bet nieko. Aš neužkalnis suvalgiau, vis tiek neišmečiau. Va. Tai ką. Galime eit palsiauti. Tokia savaitė mano. Nu, tokia. Darba daug, bet nieko gero neuždarbu. Tai va. Bet ką darysi. Būn kartais taip. Tai tiek. Laukiam rytojaus. Nu ką, tai labas rytelis. Yra pirma dienos. Jau nebe pirma, bet atsikėliau pirma. Gerai taip kažkaip pamėgojau. Patogus matrasas. Iš tikrųjų. Be reklamos sakau, jeigu reik matrasą į ratuoti sapnai rašot, gausit matrasą gerą. Žiauriai geras, pirma minkelė irgi yra. Buvo irgi toks pusė velnetas originalus, bet kai tą gavau, tai iškart pagerėjo. Va, tai čia net nereklamuoju, bet sakau, kad geras. Miegu, kai ciuckis gali nupilinėti kurą, viską daryti. Nieko negirdžiu, man gerai yra. Va. Kas gera, eisiu, turiu darbelių visokių. Planas yra ką pasidaryti. Pastikrinti orą padangose. Šiaip naujam šmice gavau prisijungimą prie šmico. Galiu online numatyti slėgius padangose. Ir kiek žiūrėjau online, tai kažkaip tai tie slėgiai skirtingi biški. Tai, nu, skiria slėgiai padangose. Tai aš mėgstu suvienodinti viską. Tai pastikrinti orą reikia visur, visuose padangose. Gal jeigu bus jėgų pasiveršiu, gaikas pastikrinsiu. Turiu bakų apsaugas, gal įsidėsiu. Ir sparnus pabandysiu nusileisti į apačią biškį. Galinis, kad galėčiau pusparnius užsidėti. Tai va, tai tokių turiu darbelių. Nelabai sunkus. Bet kuriuos reikia padaryti ir skirtam laiką. Tai tokie nesunkus darbai, bet laiko užimantis tokie. Su kuro bakų apsaugom irgi reikia ten gražiai uždėti, kad kuro neleistų, kai, jeigu pilna pripili. Kad nebėgtų pro gumikę gražiai, nu, gražiai viską padaryti. Va, tai, nu, kol kas tiek žinių. Dabar tik nežinau, ar turiu mažų, ten maži šešiakampiukai tokie eina, atrodo. Tai nežinau, ar turiu raktelę ir ar komplekte bus tos raktelės. Jeigu komplekte bus, tai gerai, galėsiu užsidėti. Jeigu nebus, tai turbūt negalėsiu ir užsidėti. Va. Šaldytuvas kol kas gerai veik, persvarą išėmiau, tai viskas liuks. Šaldo iki vieno palaiko nebebirbiu. Ta pertvara, žodžiu, nepadeda. Bet vis tiek neturi tai būti. Originaliai einant su pertvara, tai, nu, tai turi veikti ir su pertvara. Tai kažkas vis tiek yra negerai su šaldytuvu. Tai nesakau, kad čia problemos sprendims yra. Laikins čia sprendims. Kas dar gera? Dar gera yra... Nesugalvoju dabar. Pavalgiau. Eisiu dabar tvarkytis. Žodžiu, gerai išsimegau. Viskas gerai. Biškių liūdesėlis praėjo, ką vakar nepasikrojau. Nu, ką darysi, pasitaiko. Tai kaip pats ieškai krovinių, biškių yra sudėtingiau to klausimo. Va, tai... klausia dar, kodėl nevažiuoju per Frėją. Irgi klausimų buvo tokių, tai norėjau pabandyti tiesiog su savo priekabą pažiūrėti, kaip pačiam atrodys. Nežinau, kiek laiką ta priekaba namuosios, ar mėnesiui, 2, ar metam, ar patiks, nepatiks, žodžiu, pasibandymas. Aš į Frėją man susitaręs, tai sakė, antrą mašiną priims, jeigu ką, tai čia jokių problemų, tai, bet aš tiesiog noriu pasibandyti, nu, kaip sakoma, sušlapinti kojas, įbrist biškį į balą, pasižiūrėti, kas kaip atrodo su savo klientais, su savo kroviniais. Nes kol kas tai su Frėja, kai dirbu, tai tik tais, kai namo kraunu ir iš namų
pats, o daugiau visą kitą tai jie suorganizuoja. Va. Tai irgi čia klausėt, ar čia gerai ar blogai, tai su jais, kartais patys matot, kartais būn gerai, kartais išsikrauni 100 km aplink uostą, pasikrauni ir vėl keltą rytoj užkrovims, tai irgi ne ką geriau negu tik pradirbi. Aš vakar irgi buvo tų krovinių tokių, bet tokie kroviniai, kad nieko neuždirbi, ta prasme, tai pavyzdžiui, iki Paryžiaus važiuoti ten už 1000 eurų, tai tokių kroviniukų buvo, tai kelt 400, jeigu ilgesnis, jeigu trumpais, tai 300 ten su centais, tai kurs, tai tik dirbi, kad dirbti, tai nežinau, tai aš geriau pastovėsiu negu. Čia gal jeigu turi daug mašinų, gal apsimok tada. Kad persivaryt mašinas, nes iš ten visai gerai kroviniai važiuoja į čia į Skandinavus, o tai, kad tik persivaryt mašinas, tik dėl to, kas daug turi, tai tam svarbu yra, kad nestovėtų. Nes čia prisikaups 10 mašinų ir stovės visi, tai ar ten 50. Tai čia toks biški, kiti dalykai, o aš pats, tai neradau, man neapsimokčiau važiuoti dėl važiavimo, tai. Tai ką, einu kažką pasižiūrėsiu įrankių, ką turim, kaip čia kas, reiks gal atsikabinti, nes kad varnus susileis tobus, turbūt reikės nusimti, tai pasižiūrėsiu. Ką, brangiai, tai išėjau į lauką, nežinau, čia girdis, nesigirdž, hebrytė čia muzikikė leidžia, viską, čia keitimai vykst. Ten muzika su čimodanais, viską. Žodžiu, pas mane viskas gerai. Slankioju aplink mašiną. Tai kur čia aš tą pasidėjau. Turiu tokį, kaip čia matas, nesimato. Kuro bakų apsaugos tokios va yra. Kas čia komplekte yra. Yra žieds. Šešiakampis įdėtas, viskas montavimui įdėta. Realiai, tos kelis varščiukus reikia sukti, įdėjus į baką, o daiktas yra toks, šiaip iš toro aliuminė. Klausit iš karto, kur pirkau NLT. Tai realiai įdėdi, atsuki kamštį, o man dar šitą reikės išsilupti. Talkutė, opa. Vėjas nuputė. Dar reikia šitą išsilupti, išsikrapštyti. Nereikalingą daiktą. Šiaip realiai nežinau, kam jis reikalingas. Ką jisai padeda, tik trukdo pilti kurą dažniausiai. O nuo nupilimo nepadeda nieko. Tai tokia čia sietka yra. Viską. Stors aliuminis taip su atvartkė neprabuši ten su plaktuku taip. Bent jau taip atrodo, kad lengvai. Čia kokių, nežinau, gal 0,5 centimetro storio, taip atrodo maždaug. Kokybiš daiktas, aš ant pirmą inkilą naudoju. Irgi tai, man atrodo, kažkada esu radęs kamštį ant baką paliktą. Kažkas prasuko. Bet pamatė, kad čia daug reikalų bus. Įmetė tą reikalą. Reikia dabar šitą išsilupti. Kitoj pusėje nėra pas mane, tik šitoj. Išsikrapštysim. Atsaktus čia lievs originalas tas. Krant lauk. Reiks gal geresnį pasimti kokį. Išsiimsim viską, įsidėsim apsaugas, bus biški ramiau miegoti. Negu iki šiol. Aš šiaip, aišku, gan ramiai miegu, bet išlupau beveik. Tik čia tavo reikia išimti. Spiroklytę. Opa. Svarbu, kad neįkristų atsuktus į baką dar. Irgi toks momentėlis.
Rankas jau saliarkas smirdžia. Tai jau nieką liest nebegaliu. Ko jis ten neišsiem, nesuprantu. Kažko nenori su manim draugauti. Aišku, gal būtų buvo geriau atsikabinti, nemaišytų tą priekabą. Kas yra? Kažkas biški laiko. Kažkaip visada lengvai išimdavau šitą, o dabar nenoriu. O. Dabar kitą pusę laikus. O nesiseka. O. Iškrapščiau šiaip netai. Nu va. Reikia biškį rankas nusiplauti. Arba neiti. Susisuktų varžtelius. Jis va taip pačiai įsistato gražiai. Va, matot, įkrito. Įsuki varžtus čia ir įdedi žiedą. O, ir toks va bus. Sietka tokia šlangas jau neįkiši. Va, tokia va sistemikė. Čia va reikia šitos atitaikyti, kad neprasisuktų. Tai va, dabar galim ištiemus susisukti varžtelius. Darbelį, matot, va kokie yra. Vienas atsarginis dar varžtelis įdėt. Šiau esu dėjęs, pirmą minkelę tokia patys yra, tai aš čia viską žinau jau. Ne pirmą kartą tėtis. Biški plaukų nėra sunku pataikyti į skylutę, bet pataikiu. Va, įsuki. Kol kas lygiai su korpusu įsuksiu, o po to užsiverši. Opa. Ant baką uždėjus geriau čia neversti, kad po to netyčia neįmestum į baką. Vienas varžtelis jau padaryts, atsarginis įdėts, kad yra buvę, aišku. Va, susisuki. Čia jie turi lygiai realiai susisukti pilnai iki galo, kad būt lygiai su šitą pusę. Ir įsiremsi į kuro baką. Sunkiai pataiku. Ranka bus telp. O. Susukam. Tai va, sakau, man atrodo, aišku, čia gali ir skylę išgręžti ir viską bakę, viską gali pavogti, bet, kaip sako, atsargų ir dievulis auga, tai
Pamatys, ką pas mane šitie yra. Eis pas kitą vokt kurą. Tai... Realiai gali ir kamščių neberakinti. Žiemą labai gerai yra iš tikrųjų. Nes tos kamščios nulup, tai čia 1-2 ir nulupi. O... Bet vis tiek jau reikia patriukšmauti viską. O žiemą būnu užšaltie. Užšal spinelės. Po to atvažiuoja degalinę, negali kurą prisipilt, kai su užrakintais. Nu va, kol kas su rankom sukišam, svarbu, ką pralystų pro čia. Per daug neišsukt, va, išsukau šitos per daug, tai tik šitos galim 2 iki galo susukti. Kiek užtenka. O 2 negali, nes nepraeis, pro čia va išpjovas yra. Šiaip kiek žinom, tai Švedijoje vag kurą, kas nesusidūrėt su tuo. Iš manęs dar, ačiū Dievui, nebuvo pavogę, bet žinau, ką vag, iš daug ko yra pavogę. Kad ir kaip bebūtų keista. O gal jau ir per daug ir čia prisukau. Kažko nein. Po to įkišus tą šešiakampį nelabai patogu. Čia jau irgi per daug. Palauk. Per daug prisukau. O, įkrita. Nu, dabar susukinėjai pirštais kiek ein, o po to su šešiakampiuku įverši. Matos jums čia? Aš nematau, nežiūriu iš tikrųjų, ką aš čia filmuoju. Bet kažką filmuoju. Čia muzikytė tai ne pas mane groja, jeigu girdit. Reikia gražiai va čia va tą gumelę uždėti, kad gerai prisispaustų. O tai po to irgi lievai, nes dizelį, jeigu kai pili, pavyzdžiui, bėg per baką. Aš buvau blogai uždėjęs, tai nepažiūrėjau pirmą kartą, kai dėjau. Tai negerai. Nu, va, dabar sunkiausias darbas su to šešiakampiu čia pasiterliuoti. Kažkaip iki galo nesusisuku. Biškį užklynė. Pirštai nebepaėmiau. Va, gražiai užsuksim. Purviniausią darbą padarysiu čia. Soliarka tai visą laiką murzins. Aišku, išvokti viską gali, kai nori, bet bent jau apsunkinti įmanoma. Reikia dar tolygiai užveržinėti, kad iš visų pusių vienodai, nes po to nusistumi vieną pusę ir suskersuoji tą tarpinę. Aš praeitą kartą, kai dariau, tai va taip ir po to leidž kurą. Nes jeigu vieną iki galo susukio, kitų ne, tai vieną pusę tada suvaro. O, to susuksim. Labai jumis. Taip, va žaidės čia terliuojas biškį.
pirštais pasisuks. Aš jau ten nebesuimu jau pirštais, kad pasukt. Pabiškį va susuksiu. Va, jaučiu, kad remiasi į kitą pusę. Liktais reik biškį atleisti. Nes turi visi susisukt, kad žiedelis įsidėtų. Nėra baisiai čia patogu. Reiktų gal susirasti įrankose galvutę tą vieną tokio dydžio. Būtų patogiau, trumpesnė negu su šito lenkt. Gal taip ir reikia padaryti. Kad įsukt. Tikrai iš kur reikia įrankius išsitraukti. O išsitraukti įrankas reikia su saliarka viską išmurzint dabar. Arba į rankas plautis, tai pasiknisiu geriau. Biškį. Nepasiruošiau, tai dabar nepasiruošiau. Žodžiu, sukam. Nu va, varžtelį sudėjau, beliko šitą žiedą įdėt, kur uždengius. Va taip gražiai įdedi. Realiai gražiai, jeigu kažkas negerai, tai jau gražiai to žiedą nebeišimsi. Va, jis ten į vidų įsideda. Reiks biškis atsuktuvų paspausti. Į tą gravelį, kur varžtelį įsistato. Todėl labai svarbu, kad visi to lygiai varžtelį susisuktų į vidų. Ne taip jis lengvai čia ir įsideda irgi. O išsijam dar sunkiau, tai vat, šitoj vietoj išimti šitą daiktą irgi sunku būtų. Iš čia. Nenoriu labai slankstyti, kad neliktų. To negražiai įsidės. Paimam atsuktuvą biškį. Paspausim. O, įkrito į žiedelį, va, prasisuku. Nu ir viskas, va, sumontuota. Uždedam kamštį. Pilti, aišku, kurą biškį bjauriau yra, ne taip gerai bėga. O, pilnai kamštis užsideda, užsirakinė. Ir biškį pasikelti, gali su priekaba ir užkabinti, gal netyčia kitą kartą. Bet, manau, tas atsvers šitos dalykus, numuš kitą kartą. Ta kamštį, ką padarysi. Tai va, reikia dabar eiti kitą pusę, taip pat. Nu ką, brangieji, viską pasidariau. Užsidėjau abi pusės. Einu parodysiu. Ten hebra gerai baliavoj, muzikytė groja, bet nepiktybiniai. Va, uždėjau ir kitą pusę. Čia dar vat šplintuksi tą skylutę įsided. Tai prisikabini šitą
kamštį, kad nepamestum. Kitą kartą gali išgelbėti kamštį. Va, tai gaila, kitoj pusėje neuždėjau, o šitoj tai biški maišysis. Nedaėjo kažkaip iš pradžių. Nu va, užsidedam kamštį. Ir va, turim biški apsaugotus bakus. Sekantis darbs nusileis sparnus yra biški, o čia va yra varžtai. Turėtų užtekti atleisti 4 varžtus ir turėtų paeiti į apačią. Šita pusė ir ana pusė. Tai pažiūrėsim, nuleisiu biški. Reiks pasimatuoti ant žemiausios padėties, kad tarps dar liktų, reik tai padaryti tarp rato ir sparno. Tikiuosi nebus užrūdyje ir reguliuosis čia. Jeigu užrūdyje, tai tada raks. Va, čia labai patogu atradau, kur pasidėti kanistriuką rankom plauti, tai va čia ant apatinio laiptelio labai gerai. Nereikia priekinio laiptelio lankstyti, viskas normaliai. Tai va, galim dabar prie sparnų eiti. Ant galo orą paliksim. Nu ką, brangieji, su bakais baigiam. Galim prieiti prie sparnų, pasižiūrėti kaip čia kas. Nu, pasėmiau galvutę čia ant 30. Pažiūrėsim, čia važiuos kas. Suksis, nesisuks. Kažkaip čia gal čia 40. Kažkaip laisvai čia labai atrodo. Bet mažų 40 nėra pas mane turbūt. Toj pažiūrėsim. Gal čia 40. Kad neprasukt. Jo, 40. Tai turbūt su dideliu su dideliu čia netilpsiu turbūt. Dar su šituo. Gal tilps. Pasižiūrėti reikia. Maž tilps. Pažiūrėsim. Kur tas angaliuks, į kurį įsideda. Pirmą kartą naudoju įrankių dėžę. Savo. Kuris yra. Ar čia į paprastą 10-tuką dėti mažiuką. Į tokį tipą. Ne, čia žvaigždutės. Į kur čia įsidėti. Šituos aklas jau visai nebematau. Bet čia va, tikriausiai. Nu pasižiūrėsim, čia tiks kažkas, netiks. Svarbu, kad tilptų. Tai aišku, kad netilps. Su rakteliu reikės arba sulenktų gal. O, tilpo. Vieną turim, atsileido. Palaukit. Nesimato, ne? Vieną atleido. Blemba, ne tą sukau, ką aš čia grybs. Ne tą varžtą suku. Kai filmuoji, taip visą laiką būn. Man tą virštinį reikia. Liktais atsisuk. Tai atleisim ir kitaip. Ten galia irgi. Opa. Nu nežinau, kas jums ten matos. Gal kažkas mato. Pro plyšį. Žiūrėti reikia. Gerai, kad telp šitą. Atleisim, pažiūrim, gal važiuoji. Buvo ties viduriu. Ir gal nuim šitą be nieko pasukt. Daugiau. Gal reiks ir 4 varžus atleisti, nežinau. Gal ir šitą apatinę reikės. Kas čia žino. Liktais pradėjo judėti. O, pradėjo maskatuotis, va matot.
gal pavyks nuleist biškį. O jeigu pavyks. Jeigu pavyks, tai bus labai liuks. Va, matot, kai jud. Kaip čia dabar. Reik pasižiūrėti. Baladojas dabar, bet kažko neini į apačią. Atsirem kažko. Reiks pasižiūrėti. Nu, žodžiu, atsileidau viską. Nu, panašu, kad nieko nepavyks čia, nes va, į viršų galiu kelt dar. Va čia, matot, buvom per vidurį vars. O kai pasideda, tai... Kai pasideda ties viduriu būna, tai kaip ir buvo. Tai lyg ir buvo žemiausiai padėti. Galim tiek va pakelti. Aš pakelti galiu, o nuleisti nebegaliu jau. Čia va remės kažkaip jau nebeduoda va čia daugiau. O į viršų galiu važiuoti. Nežinau, kažką reiks galvoti. Su tais posparniais. Gaila, sudraskyti uždėsiu. Pravažiuosiu į suplėšys iš karto. Čia tarpo nedaug. Į va šitą va vietą remės. Tai va blogai yra. Žodžiu. Reik kažką pagalvoti. Gal kažką sugalvosiu. Nu ką, nepaėjo mano plans su šituo, susukau atgal. Tikėjaus, kad va čia va nusileis biški visas abudu. Biški žemiau, bet taip išein, kad jau ir čia va pas apatiniai padėti. Matom, nieko čia nebus. Tai va, galim biški pailsėti su šilu. Eit rank. Nuleidau mikrofoną, eit rankas nusiplauti. Sakau, sušilau čia biški. Nepaėjo mano plans. Va, nu ką padarys. Yra kaip yra. Va, morkvinė kokia. Bambaliuks va mano, kiek vietos daug. Pirštinių va turiu maišelį. Viskas liuks. Čia statybos vyksta. Hebra jau baig baliavoti. Jau baigęs jėgas. Iš pačio ryto jau pradėjo. Einu ir aš pailsėt biškį. Žodžiu, su sparnais nieko nesigavo. Grįžau namo. Va, išmetė žinutę, kad batareika pultelio nusėdus. Turiu kaip tik šitų batareikų. Pasikeisiu turbūt batareiką pultelėje. Va, gal pavyks nufilmuoti kažką. Žodžiu, vieni baliavoj, o kitiem reikia dirbti. Va, turim pultelį. Degalinį nusipirkau batareikų. 100 kronų už 5. Arba vieną gali tokią už 5 kronų nusipirkti. Tai nusipirkau marketing sveiki. Tokių visą laiką trūkst. Populiarias batareikas 2032. Nu gerai. Kaip atsidaryti pultelį Volvos? Aš čia jau biškį prakrapštęs. Va, čia va yra skylutė. Iki šio atsuktuvo. Čia va išsikeli. Viską. Tokią puzlę gal reikia nusimti nuo raktų žiedą. Kad nesimaišytų man čia. Čia toks, kai žinot, kaip puzlės būna tokios. Va, šitą reikia atsikabinčiau. Matot, va toks va yra kabliuks. Va. Išardom, matot, kaip puzlė. Čia dabar kažkaip turi išsitraukti. Opa, turim batareiką. Tai va, išsitraukiu batareiką atsargiai. Čia kažkas pypčiai, pas mane, ne pas mane. Va, išsitraukiam batarkę. Elementą. Pasiemam kitą.
Pirštai kaip brokolį negaliu ištraukti. Sunku išlūpti, batareikas yra. Nenoriu visą nulupti, tai išbirės viskas. Kaip sunkiai, kodėl taip užpakuoji stipriai? Atrodo, kad kas čia yra. Taip jau užsukta. Ai, čia dar įpakuota į plastiką, aš bandau užspausti. O čia dar kart plastikas. Iš abiejų pusių. Tai realiai galim išpakuoti, neiškris. Uždarytas yra. O aš kalupų. Išsilupam batareiką. Kas nežino, tai į viršų dedas batareikas. Plokščia dalim. Gražiai įdėti, kad nuo kontaktų nenuplėšti. Čia taip atrodo ant snarglių padaryta, kad turėtų nuplyšti. Pažiūrėti reikia ar veikia. Užsidaryti duris. Kažkas nukrito, atsuktuvs. O, veikia, darinės. Viskas užsidarom. Susirenkam atgal viską. Batareikos keitimo tutorials. Opa. Easy, ką visi pulteliai tai padaryti, būtų labai gerai padaryti pultelis. Respekt Volvo, šiaip, už tokį pultelį. Patikrinam, ar nebemes klaidos. Pažiūrėsim, kad nusėdus batareiką. Nebemet, viskas jau gerai jam. 20 laipsnių turim, matot? Šilti yra. Saulė šviečia. Viskas normaliai. Kažkas dirb, kažkas baliavoj. Viskas fainiai yra. Aš tai nesmerkiu nieko. Jeigu nori hebra, tegu baliavoj, čia nei čia gėdinga, nei nieko. Esu ir aš pabaliavojęs, taip. Neneiksim. Viskas faina, kol vieni kitiem neprimet savo gyvenimo būdą. Blogai būtų, jeigu ateitų ir man lieptų gerti. Tada, ir jeigu aš nenoriu, pavyzdžiui, ir pristotų. Ir yra blogai, jeigu aš neįčiau, pradėčiau jiem knisti protą, kad jūs čia blogai darot, gerėt, čia viską. Kaip ką žmonės nori, tą tegu daro. Kol kitiem netrukdo, viskas gerai yra. Nerieku, netriukšmauju, nieko, biški muziką groju, bet dabar nutilo. Nematau problemų jokios iš viso. Čia jeigu pradėtų ten kažką daužytis, ten mėti daiktus, kokius dar kažką šiukšlinti, ten, žinot. O dabar nieko blogo, hebra ten geria. Staliuką pasidarė, muzikytę groja. Čiliakas, viskas gerai. Nematau problemos. Blogiausiai, kai kitiem pradeda aiškinti, kaip reikia daryti. Ką kam reikia valgyti, ką reikia gerti. Ten kokiam veganai pradeda aiškinti, kad reikia valgyti, nevalgyk riebiai, ten mirsi nuo infarkto, ten. Ar ten dar ką nors. Arba sako, anksčiau kelkis. O kit sako, eik vėliau mėgoti, eik. Ar dar kažką. Vieni kitiem pradeda aiškinti, kaip reikia daryti. Kaip kas nori, tas taip daro, aš tokios nuomonės. Aš norėjau eiti kažką tai pasidaryti, pasidariau, nenoriu, neinu. Kiti nori geri. Faina yra. Čia yra laisvė. Tokia laisvė, matot, direktorius, vieni tik darbuotojai gali baliavoti, o aš turiu eiti ten su sparnais, knistis, kuro boko apsaugas dėti, ten dar kažką. Orą tikrint padangose. O kai esi darbuotojas, gali savo baliavoti per kempinės. Yra skirtumukų irgi. Tai kas čia gera. Reiks tik padangų, saulė labai užkepina, sušilau net. Su tais sparnais čia, kol mūčinus, bet nenusileišti sparnai, reikės kažką galbūt. Tiek žinių kol kas.
Visai gerai, plytelį pasikeičiau, viskas easy. Nu ką, šiandien žodžiu darbų užteks, einam poilsiaut, žiūrėsim, kas rytoj gero bus. O ką, ačiū, kad žiūrėjot, tikiuosi patiko, čia biški už 2 dienas filmukai, bet vakar nebuvo ką filmuoti, pravažiavau, išsikroviau ir prabidinau visą dieną krovinius, tai va, tai tiek kol kas.